kitų tokių aktyvių, tai tikrai būtų aportavimas, kai kažką žmogus meta kamoliuką arba, nežino, kažką kito ir šuo atneša. Tai vat, gal kineziterapeutai tai labiau naudoja, kai reikia atlikti lenkimą, tesimą. Ne visi nori, o čia būtų ir lengsmiau, ir dar šuo atneša. Tikrai galima kažkokius mokinti šuniuką triukų, tai jau tada būtų per vieną užsiėmimą mes neišmokysim, nes tai yra procesas. Tai vat, labai gerai su kažkokiais paaugliais, kuriems kažkokia tokia veikla prasminga įtraukti, ilgiau trunkančią. Pačių triukų kartais ar kažkokiu glostimo, jo, mes įtraukiam tą į užsiėmimą, tačiau nuo šito kaip ir niekam tai nepadės, nuo to, kad mes pažiūrėsim, kai šuniukas rodo triukus, nes iš tikrųjų, nu tai tik tai geras emocijas kažkokias.